Sveiki. Labas. Čia yra laida Pinigų yra. Aš Evelina Geležiūnienė. Ir aš Rūta Janutinė, kuri šiandien padės Evelinai atskleisti visą tai, ką jinai surado. Iš tikrųjų, jinai surado tokių dalykų ir su tokiais žmonėmis ir tokiais ponais, kad maža nepasirodys. Ir šiandien mes kalbėsime apie labai didelius milijonus, kuriuos dalinasi žmonės, kurie neturėtų jų dalintis. Ta prasme, ne taip turėtų Lietuvoje pinigai dalinami. Žiūrėkit, du ministrai, ne? Du sūnus ministrų, du buvę ministrai, du jų sūnus yra būdų, kuria labai sėkmingą aviacinį verslą. Bet pradėkime iš pradžių. Taip. Kovo 30 dieną UAB GetJet viešai paskelbė, kad atleis 370 darbuotojų. Ta pačia diena jie pasirašo sutartį už 5 milijonus 300 tūkstančių eurų. Tu man dabar papasakok, priminkime tą karantininį laiką, kada mūsų vyriausybė brangiai sakė, tik tai neatleiskite žmonių, visko duosim. Padės darbdaviams, mokės subsidijas. Taip. Mokės dalį atlyginimo, kaip minimalus atlyginimas Taip. Bus kompensuojamas. Bet nepaisant to, viena iš tokių į ekskluzyvinius kontraktus gaunančių iš vyriausybės, iš susisiekimo ministerijos gaunanti bendrovė GetJet, atleidžia žmonės ir pasirašo tą pačią dieną. Jūs galite atkreipti dėmesį, čia yra labai svarbu tas momentas atleidimų. Ir sutarties pasirašymą. O dabar parodyk sutartį kovo 24 dienos. Taipogi jie laimėjo konkursą, nežinau, jis buvo skelbtas, tikrai nežinau, už 170 tūkstančių eurų. Jie turėjo atgabenti reagentus į Lietuvą. Visa tai yra karantininiai visokie vežiai. Kodėl atleidžia GetJet, kaip jie aiškina, kodėl jie atleidžia darbuotojus? Ogi todėl, kad turizmo sustoja, o jų pagrindiniai partneriai yra turizmo bendrovės. Tarp jų daugelis yra su tokiam rusiškom šaknim, bet čia tik tai užuomina į tai, į kurią pusę mes dabar važiuosim labai greitai. UAB GetJet vadovauja Darius Viltrakis. Taip, Viltrakis, labai dailus vaikinas Darius Viltrakis, štai jisai, bet aš nežinau, jisai tau ką nors primena, kas jisai yra toksai, kas jisai kažkur kokiu nors ypatingas, ar ne? Man jis matytas iš vienos schemos. Va. Čia pasižiūrėkit schemą. Jūs čia galite rasti poną Viltrakį šitoje schemoje. Rūta, o aš matau čia padaigą. Taip. Ir šitoj vietoj mes jau pradedame tą įdomiąją dalį. Nes pasirašyti sutartį, vat, 5 milijonai 300 tūkstančių. Daugybė žmonių, daugybė verslų, galbūt rašė kažkokius taip, mėgino prie tų pinigų prieiti, kažkaip tai pasiūlyti savo paslaugas, bet nepriejo. Aš norėčiau pasakyti, kad dauguma net ir negavo. Niekada buvo tiek visokių niuansų, kad dauguma net ir negavo. Ir čia šitoje schemoje, kurią pirmasis išplatino portalas Municipal Scanner ir po to jūs ją galite paskaityti 15 minučių, vienintelė 15 minučių, beje, kėlė klausimus dėl šitų tokių keistų ryšių. Jie, bet visai kitam kontekste jie šitą schemą paskelbė. Jie paskelbė Šiaulių oro uosto kontekste. Todėl, kad Šiaulių oro uoste investuoja ta pati bendrovė, kurios, ne ta pati bendrovė, bet tas pats žmogus, ponas Dimitrijus Čeledinas. Įsidėmėkite šitą pavardę. Dimitrijus Čeledinas investuoja ir į Parodik tą nuotrauką. Parodysim tą nuotrauką, labai įdomus. Su Šiauliu meru. Su Šiauliu meru. Pone Visockai, štai jūs, štai jūsų administracijos direktorius, ponas Padaiga, taip, ir ponas Čeledinas. Labai paslaptingas žmogus. O čia Padaiga, kuris? Padaiga, kuris? O ką tau jisai primena? Pavardė primena šį veiką, ne? Primena Žilviną Padaigą, buvo toks sveikatos ministras. Taip, kuris labai tu teisi. E-sveikatą portalą. Bet tikrai, sakyčiau, brokuota. Aš buvau prisijungus, tu nepatikėsi. Mano vienas sūnus netgi gimė 3 kartus. Pagal šitą. Taip. Taip. Ponas Žilvinas turėjo visokio tokio nemalonaus aiškinimosi dėl tos e-sveikatos, bet mums čia tik tai yra tokia asociacija. Ir kas yra įdomu apie ten tą Padaigą. Dabar aš paaiškinsiu trumpai, va, tą schemą padėsiu ir paaiškinsiu, koks čia iš tikrųjų yra detektyvas. Ponas Padaiga vadovauja vienai iš Čeledino
to Čeledino, kurį mes rodėme greta sėdinti pono Visocko. Jisai vadovauja viena iš jų, jo bendrovi, to Čeledino. Čia Rusija. Čia ne Rusija. Ne? Ponas Čeledinas yra lietuvių, ta prasme, Lietuvoje gimęs, bet verslą registravęs Estijoje žmogus. Labai paslaptingas žmogus, mes apie jį informacijos surasti, tik tai aš radau tą municipal scanner, kuris sako, jog jisai turi labai, labai rimtų ryšių Rusijoje. Tas ponas Čeledinas. Ir visai neaišku, iš kur tie jo pinigai ateina. Tai jisai turi verslą, kuris vadinasi, tuo aš pasižiūrėsiu savo Kompletek. Kodėl jisai čia staiga atsiranda pono Visocko, gali manęs paklausti pašonį. Nu, paklausk. Nu, kodėl? Kodėl? Todėl, kad kai VSD iš Šiaulių oro uosto dėl nacionalinio saugumo sumetimų išvijo kitą žmogų, kito ministro sūnų. Žemelis? Taip. Išvijo Žemelį, Vidmanto Žemelio sūnų, Gedimino Žemelį, kuris yra vienas turtingiausių žmonių nešiojančių lietuvišką pavardę. Žemelis. Tai va, kai išvijo Žemelį, tai ten atsirado padaiga, kito ministro sūnus, su Čeledino pinigais. Ir jie dabar ten investuoja, žada investuoti 10 milijonų, bet kol kas ponas Visockas knisa Ruta. Ten pakilimo taką. Ruta. Už 5 milijonus. Ruta. Taip. Parodyk tėvo ir sūnaus nuotraukas. Aš noriu įsitikinti, ar jie tikrai tėvas ir sūnus. Ir čia yra labai, labai teisingas tavo klausimas, todėl, kad jeigu municipal scanner sako, kad galbūt čia yra sūnus ir tėvas ir sūnus, bet 15 minučių šito nemini ir šitas suvedimas nepadarytas iki galo. Nes, va, žiūrėkit, čia yra padaiga, kada jisai buvo pas tėvelį, arčiau tėvelio, be barzdos. Čia yra tas Povilas Padaiga iš Žilvino Padaigos. Lygiai toks pats vardas, čia toksai sutapimas. Padaiga Povilas. Jisai va čia jūs galite pažiūrėti. Man atrodo tas pats. Ir aš dabar tau, kad tu galėtum kur čia tas Padaiga tėtis. Va, žiūrėkit, dabar aš vieną tau parodysiu ir kitą tėtis. Ir galimai sūnus Povilas. Kodėl aš sakau, šitas Žilvinas Padaiga turi sūnų Povilą. Maždaug tokio pat amžiaus, kaip ir šitas jaunuolis. Tai va. Man panašus. Man irgi iš tikrųjų šitie du vyrukai yra panašus. Ir čia jau galima pradėti suprasti ir mokytis, kaip Lietuvoje uždirbti 5 milijonus 300 tūkstančių. Bet aš norėtum uždirbti tokią kainą. Aš nenorėčiau tokią kainą. Nes čia reikia turėti, na, tėti ministrą. Ne? Turi tave paimti koks nors Čeledinas, kaip pavyzdžiui, kaip nepasakysiu, Google'as pasiėmė, kai pradėjo daryti bankinį biznį Lietuvoj, tai pasiėmė vadu Kubiliaus sūnų. Tai ten tie sūnukai yra pritaisyti. Tai aš tokio tėčio dėje neturiu. Mano tėtis tiesiog biofizikas iš medicinos instituto. Tai aš niekaip negaliu čia prisigretinti. Šansų neturiu. Tęsiant temą, ne? Ir kas įvyksta, ne? Va šitas Čeledinas atsiranda iš karto po to, kada, kas atsitinka su Šiaulių arostu, iš Šiaulių arosto VSD išmeta Žemelį. Nes jisai yra nepatikimas, o kodėl jisai nepatikimas? O apie Žemelį, tai čia ne apie tą, kur referendumas buvo dėl Visagino elektrinės? Čia yra jo tėtis. Oi, tėtis. Tėtis organizavo, taip, tu visiškai teisi. Čia yra ta istorija, kada Vidmantas Žemelis į Seime, atėjęs į Seimą su konservatoriais, inicijavo referendumą dėl Visagino elektrinės. Tada jau buvo tiek padirbėta įvairios propagandos prieš lietuvišką atominę elektrinę, kad žinoma, žmonės atėjo ir nubalsavo ne tiek prieš elektrinę, kiek prieš Kubiliaus elektrinę. Nes jau ketino balsuoti išmesti Kubilių iš valdžios. Tai pabalsavo prieš pat rinkimus, prieš Kubilių ir už kitus jau už socdemus valdžioje. Ir ta elektrinė, tos elektrinės mes netekom ir turim Astravą. O kuo vėliau Žemelis užsiėmė? O Žemelis, va šitas Žemelis, tai gerus klausimus klausi. O šitas Žemelis netrukus gavo didžiulį kontraktą Rusijoje ir pastatė ten didžiulį oro uostą, prabangų didžiulį oro uostą, uždirbo daug pinigų ir pasidarė multimilijonierius ir jisai pradėjo kalbėti apie savo verslą, kaip apie imperiją. Na, žodžiu, išskrido kaip bulionėlis. Taip. Ir kokias mes galim daryti išvadas iš viso to? Labai paprastas.
5 milijonus 300 tūkstančių per blokadą. Per blokadą, ne blokadą. Per karantiną. Per karantiną. Gali uždirbti tik tai žmonės turintis tėčius buvusius ministrus. Tai yra integruoti žmonės. Ir mums jokių šansų. Mums reikės paprastoji būdu, kaip visą Lietuvą. Mums reikės, žinai, kadangi tai yra pinigai skolinti, tai mes mokesčių mokėtai juos. Mes ir sumokėsime jiems, kad jiems būtų žemelė lengva. Ir statesnis gyvenimas. Ir statesnis gyvenimas. Tai laikas baigti. Mes jau šitą istoriją papasakojom, bet intriga, ne? Iš tikrųjų, tu man papasakojai prieš mūsų įrašą dar įdomesnė istorija su dar didesniais pinigais. Tai toj laidoje mes šnekėsim apie nepriklausomą žiniasklaidą. Nepriklausomą žiniasklaidą ir kaip jinai parsidavinėja prieš rinkimus. Taip, jinai gaus 6 milijonus eurų. Taip, todėl kad labai kentėjo. Nežinau, kur. Paprasti žmonės nekentėjo, bet žiniasklaida labai kentėjo. Aš bent jau kiek žiūrėjau viešuosius pirkimus, nelabai jie kentėjo, nepasakyčiau. Ir įsijungdama internete, aš vis matydavau kazino reklamas, visokias reklamas, kaukių net reklamas. Tai... Nu, jie iš tikrųjų, bet tai yra kitos mūsų laidos tema. Ačiū, kad žiūrėjote. Žinokite, kad jeigu jūs norite uždirbti Lietuvoje 5 milijonus 300 tūkstančių, vis dėlto reikėtų pasirūpinti. Žinokit, Seimo nariai turi ir ministrai turi daug vaikų. Juos reikia įdarbinį kokį nors sunelį, dukrelę. Jinai vadovauja tavo tipo, vadovauja tavo, arba tikrai vadovauja tavo, ten yra visai. Ir tada tu pradedi uždirbti 5 milijonus 300 tūkstančių be konkurso, kaip mes supratome. Bet tam, kad jūs viską sužinotumėt, jūs privalote... Neprivalote jūs. Mes labai prašome, kad jūs paspaustumėt po šito video prenumeruoju, pasidalintumėt šito video, kad ir kiti, ne tik tai jūs žinotumėt, kas Lietuvoje darosi su mokesčių mokėtų pinigais, nes tik tai taip mes savo kišenės galim apsaugoti. Dabar jau ate. Ate.